Magusta smagiausiai atrodė ir kolektyvas geras, ir šokiai geri. Šia faina kompanija. Labiausiai gal prilipo, atrodė smagiausiai. Geri treneriai ir labai geri šokiai. Čia yra gera studija, žinau, kad čia yra faina kompanija. Geriausias variantas. Aš šokau Magusta, nes labai faini komandos nariai. Aš dinamu ir čia smagu. Mano daug draugių čia šoka, faini treneriai. Tai yra labai gera atmosfera ir žmonės, ir tiesiog gera čia būti.